Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas. Vakaro pasakaitė. Kasgi čia nutiko, triukšmo tiek sukėlė, bitės puola matą, jau viena įkėlė. Nekvailiokit bitės, tuoj prišauksim lietų, gaisrinę iškviesim, kad vandeniu aplietų. Bitės puola kaip padūkę, bėkime greičiau į upę. 1, 2, 1, 2, 3, kas į upę šokti drįs. Bitės puola kaip padūkę, bėkime greičiau į upę. 1, 2, 1, 2, 3, kas į upę šokti drįs. Zu, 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 Kasgi čia nutiko, triukšmo tiek sukėlė, matas rėkti ėmė, bitė vos sukėlė. Bitės lyg padūkę, apie galvą suka, meskite į upę, matas su patukais. Bitės puola kaip padūkę, bėkime greičiau į upę. 1, 2, 1, 2, 3, kas į upę šokti drįs. Bitės puola kaip padūkę, bėkime greičiau į upę. 1, 2, 1, 2, 3, kas į upę šokti drįs. Zu, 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 Visi zu, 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 Tai lietutis ėmėlytė, skėtį išskleidė pelytė. Na, o tu, narsusežy, kur keliauji, ką veži? Nekliudykit, aš skubu pasislėpti po grybu. Vakaro pasakaitė. Kai tik ateina vakaras, aš skubu sveikinti su jumis, vaikai. Sveiki gyvi, čia Šteta Rasa. Labai tikiuosi, kad jūs jau atlikote visas savo užduotis, žaisliukus susitvarkėte ir dabar laukiate pasakų. O jūs šiandien, vaikai, išgirsite net keletą. Ir seksiu jas ne aš viena, man pagelbės ir jaunieji pasakoriai. Nu, kad mūsų laida būtų dar smagesnė, tai pasiklausysime ir vaikučių atliekamos muzikos. Vakaras, vaikai, nusimato tikrai labai smagus. Taigi nieko nelaukime ir pradėkime. Štai viena rankytė, štai kita rankytė. Moku aš saulytę stipriai apkabinti. Moku aš saulytę stipriai apkabinti. Štai 5 pirštukai, dar 5 pirštukai. Moku aš suploti, dar
Vakaro pasakaitė. Ežys ir lokys ėmė ginčytis. Vienas greitas, kitas dar greitesnis. Ir nutarė jiedu eiti lenktynių. Bėgti per 5 miško aikšteles. Prieš lenktynės abu vieną savaitę ilsėjosi. Lokys visą laiką gulėjo. Tuo tarpu ežys nuvedė savo vaikus į mišką ir paliko po vieną kiekvienos aikštelės vidury, o ežienę pačiame 5-osios aikštelės gale. Savaitė praėjo, viskas paruošta. Kai vieną aikštelę nubėgsime, tarė lokiui ežys, susišauksime. Ir lenktynės prasidėjo. Lokys vieną aikštelę perbėgę sušuko "Ū", o iš antrosios miško aikštelės ežiukas "Ū". Lokys ėmė dar greičiau bėgti ir aikštelę perbėgęs vėl sušuko "Ū", o kitas ežiukas iš toliau "Ū". Lokys bėga per 3. ir 4. aikštelę, taip pat ir per 5. ir visur ežys atsiliepia. O pačiame gale pamatė pasitinkančią ežienę. Taip ir pralošė lokys lenktynės. Mano rainas katinėlis, prausęs rytą atsikėlė, laižo baltą letenėlę, riečia pūstą uodegėlę. Laižo baltą letenėlę, riečia pūstą uodegėlę. Katinėlis kac, kac, žaliaakis tas, vaikšto pasipūtęs, uodega papūtęs. Katinėlis kac, kac, žaliaakis tas, vaikšto pasipūtęs, uodega papūtęs. Mano raina katinėlį, šildo saulės spindulėlį, jam užrišiu kaspinėlį, nereikės nei pavadėlio. Jam užrišiu kaspinėlį, nereikės nei pavadėlio. Katinėlis kac, kac, žaliaakis tas, vaikšto pasipūtęs, uodega papūtęs. Katinėlis kac, kac, žaliaakis tas, vaikšto pasipūtęs, uodega papūtęs. Katinėlis kac, kac, žaliaakis tas, vaikšto pasipūtęs, uodega papūtęs. Katinėlis kac, kac, žaliaakis tas, vaikšto pasipūtęs, uodega papūtęs. Vakaro pasakaitė. Gyveno rozų dėdukas su bobutė ir turėjo jai seną kumelaitį. Reikėjo kitų arklių, aleškųgi pirksim. Rozų ir sako dėdukas, bobula važiuosiu ant turgų. Galgi seksis mūsų kumelaitį parduos ar išmanys. Sugalvojo dėdukas ir išvažiavo.
Atvažiavo turgun, o tie žmonių 9 galybės. Vieni parduoda, kiti deras, perka. Žiūro dėdukas, dar tokių dalykų neragėjęs. Krūva didelių agurkų, rainų rutulių, krūva sukrauta. Jis tom pusėm savo kumelaitį ir pasuko. Klausia pardavėjų, kas čia zu, obuoliai. Nugi kumelis kiaušiniai, atsakė tasai. O tai man kaprozas tokių reikia, meslina dėdukas. Pardavės kumelaitį, nusipirko tų kumelis kiaušinį ir eina savo patenkytis pėstės namų. Parajis ir sako: Bubula, parnešė kumelaitis kiaušinį, dar tau reiks nedėlių ant jų pasėdėts, kumelak užperėts. Pasodino dėdukas bubutį ant tau kumelaitis kiaušinio, apkamčias skudurais, kad minkščiau būtų. Sėdži bubutė dienų, sėdži kitų tracų. Nusopo ją jau visus šonus ir nugarų. O kumelukų kaip nėra, taip nėra. En širdo dėdukas, kad kumelukas neskyla, kad griebė tų kumelais kiaušinį, kaip jau nešė jį laukan, kaip jau teškė jį kelman. O po to į kelmą kiškė glėtą. Kiaušinis tik cykšt, kiškis tik striks iš po kelmo ir nurūko miškan. Pareina dėdukas namo, dejuodamas. Reikiai bubula dar ant to kiaušinio tau pasėdėts. Kumelukas jau sučersti buvo. Miškan nubėgo. Čia ir pabaiga. Spinduliukas pažadino mane, aš tekinas nubėgsiu pažirgą aptvarę. Mane jis pasitinka sužvengdamas balsu, o aš ant savo delno duonelės jam nešu. Aš noriu būt kaubojus, šuoliuot ant širmo žirgo per laukus, aplėkti raitas, noriu gimtas sodžių, pajus, kai vėjas kruosius išbučiuos. Vieni draugai svajoja turėti motociklą, kitus draugus vilioja kompiuteris žavus, o man visų brangiausias žirgelis aptvare, nes turi į širdelę, kuris supras mane. Aš noriu būt kaubojus, šuoliuot ant širmo žirgo per laukus, aplėkti raitas, noriu gimtas sodžių, pajus, kai vėjas kruosius išbučiuos. Aplėkti raitas, noriu gimtas sodžių, pajus, kai vėjas kruosius išbučiuos. Aš noriu būt kaubojus, šuoliuot ant širmo žirgo per laukus, aplėkti raitas, noriu gimtas sodžių, pajus, kai vėjas kruosius išbučiuos. Geltonskruostis rudenėlis.
Kybur ant kartelės, plaikstos dešros lyg suknelės, kas pamato ryja seilę, rodo šeimininkiai meilę. Jei dešrelės nekvepėtų, niekas nieko nemylėtų. Na, kitą sykį šuva pagrobė gerą gabalą tos dešros, nešasi tą lobį į būdą ir svajoja. Šiandien suvalgysiu pusę savo laimikio, rytoj tos pusės pusę. Na, o sekmadienį iškelsiu puotą ir pavaišinsiu brisių su margiu. Bet įlindęs į būdą šuva vienu ypu visą dešrą prarijo. Iš čia vaikai ir posakis, ar ilgam šuniui dešra. Vakaro pasakaitė. Dėdė myli vaikučius. Atvažiavęs į svečius, matą vyrų pavadino. Lagaminą atrakino, dovanojo batukus. Tapu tapukus. Dovana tai dovana. Po kiemelį su daina vaikšto matas. Tapu. Mano batai tai nestepo, mano batai su smailais, su apkaustytais galais. Bėga matas pas vaikus, matėt mano batukus, spardau plytgalius ir žvirgžda, batai tviska, batai girgžda, kai šaligatviais einu, skamba užkulniai plienu. Kągi, batai neprasti, bet nespardymui pirkti, sako jam visi kaip vienas. Batai vis dėlto ne plienas,
o matukas kaip ožys, jei ne plienas, geležis. Pasipūtęs išdidus žengė Matas pro vartus, žiūri klanas prie miškelio. Tekšt matukas lygi kelių, žiūri kelmas, kaukšt batu, nenuspyrė kaukšt kitu. Dūko Matas, kol nakčia vienas batas paslapčia savo broliui tarė: bloga, ar iškęsiu tokią slogą, vakar permirkau klane, vežk ligoninėn mane. Kas tave, broleli, veš, neatsikvėpiu ir aš, pasiskundė antras batas. Na, o Matas, tas Matas, švysti užkrosnį batus, pirk dėdulę man kitus. Pirk dėdulę batukus, tapukus. O dėdulė sako: Matai, buvo puikūs tavo batai, bet esi padauža tu, aš nepirksiu tau kitų. Aš nepirksiu tau kitų, jei nebūsi vyras tu. Rausta Matas lyg burokas, gal čia dėdė buvo brokas? Jokio broko nemačiau, bėk pas batsiuvius greičiau. Čiupo vyrai plaktukus ir sutaisė batukus. Imk daužyk iš naujo, vaikę. O matukas: kam to reikia? Batai smagūs ir tvirti, bet nedaužymui pirkti. Vakaro pasakaitė. Papasakosiu aš jums vienu pasaku velnias už bernų.
Gyvena seneliai. Labai buvo biedni, nieką neturėjo, nieką valgyti. Turėjo kumelytį, kūdų šonais nuplykusiais. Ateina bernas, jaunas vyriokas, prašo mažreikia darbininką, berną. Sako, gerai būtų, bet mes neturėsim kuo atsimokėti. A bernas sako, aš asidirbsiu. Nors seneliai priėmė tų bernų tarnaut. A tas bernas buvo velnes. Eisiu lauką dirbti. Kumelytė prasta. Josiu turgun, pakeisiu arklį. Nujojo kumelytė turgun, o šitų pavertė labai gražių kumelį. Net blizgo, didelą, graži, pririšė prie tvaras, ateina čigonai. Mainykim arkliais, mainykim, sumušė runkam su čigonais, nuvėję baryčių gert, a tas atsiriša arklį, sėda ir parjoja namą. Atai čigonai, žiūri, nebėra arklė, stovi kumelytė šonais nuplykusiais, a tas parjoja namą, juokia, švilpia, dainuoja. Ateina rugiapjūtis, eisiu pas ponų dvaran, rugių pjaut. Nuveina pas ponų dvaran, ponas ir klausė berną, kiek tau reikės už dienų. Kiek nuspjausiu, parsinešiu, tai tiek. Ponas sako, kiekgi tu čia parsineši, keliasgi pėdas. A jis pjovė per visų dienų, kiek suėmė, o naštas ir neša tuos rugius. Ponas atsikėlis, žiūri, išnešė visus jam rugius. Ponas atėjo namą, paleidė labai piktų šunį, kad sudraskyt. Kai paleidė tų šunį, taip tai tas bernas už vadegas, už naštas ir neša. Ponas nusgunda, nuvėjęs namą, paleidė labai piktų jautį, kad subadyt. Kaip jautis atbėga, už vadegas, už naštas ir neša. Ponas nusgunda, išnešė jam viskų. A tas parėjęs namą, papjovė jautį, mesas davalį, rugių prikūlą duonos davalį, prabagotėjo šitie seneliai. Pagalvoja, nereikia tą berną, paleisim mes jį. Kai paleidė tų bernų, vėl to pati kumelytė šonais nuplykusiais, nei duonas, nei mesas, vėl biedni lyka seneliai. Susprogdinti, 1, 2, visą
Vakaro pasakaitė. Na, o dabar, vaikai, atverčiu gražiausių lietuviškų pasakų lobyną. Ir iš jo pasieksiu jums vieną pasaką pavadinimu Laumutės šilko gijos. Klausykitės. Labai seniai gyveno karaliūnas. Kartą jis bijodamas medžioti išvydo paupį skalbiančią mergelę. Prijojo prie jos ir pamatęs, kokia ji graži, tarė: sveika, gražuolė. Bet gražuolė tik riktelėjo išsigandusi ir dingo, kaip į vandenį krito kartu su skalbiniais ir kultuve. Karaliūnas ir šen, ir ten dairosi, ieško pradingusios mergelės, o jos nedvasios. Atsiduso karaliūnas ir joja toliau. Staiga išgirdo skalikus kažinką apipuolusius. Manė karalaitis, kad šunys kokį laukinį žvėrį užtiko, ogi mato varganas senelis, kad ginasi su savo terbelėm nuo skalikų. Nuvijo karalaitį šunis, tie paklusniai prie jo kojų sugulė, o senelis padėkojo karalaičiui už gerą širdį, susirinko savo terbeles ir jau norėjo eiti. Tik išgirdo karalaitį sunkiai dūsaujant ir klausė: ko taip dūsauji, jaunuoli? Ne tau, senelė, suprasti, seniai iš jaunų visados juokiasi, tarė karaliūnas. Ne visados, jaunuoli. Sakyk, kasgi tau graužė širdį, galbūt padėsiu, sakė jam senelis. Išvydau gražią mergelę, norėjau prakalbinti, o ji kaip tas rūkas ėmė ir pranyko. O tu žinai, kas toji mergelė? Klausė jis karaliūną. Tik tiek žinau, kad ji neapsakomai graži. Tai žinok, kad toji mergelė, kur buvai užtikęs beskalbenčią, ne tokia kaip visos. Ji laumės duktė, Laumutė, tarė jam senelis. Iš kur tu žinai? Visą amžių gūdžioje girioje gyvendamas, aš daug ką sužinojau, atsakė jis. Tai gal žinai, kaip tą Laumutę pagauti? Paklausė karaliūnas. Kam ji tau? Juk ji tokia graži, atsakė karaliūnas. Visos jaunos gražios, nusijuokė senis. Visos gražios, bet šita gražiausia, ji kaip saulė. Jeigu ją gaučiau savo už pačią, nieko nenorėčiau, pasakė karaliūnas. Jeigu taip, tai gerai, aš tave pamokysiu, kaip galima pagauti gražiąją Laumutę. Gerasis senelė, aš tave aukso apipilsiu, džiugiai suriko karaliūnas. Nieko man nereikia, girioje auksas nereikalingas, geriau pasiklausyki. Jeigu dar kartą pavyks nemačiom užklupti Laumutę, tu tyliai prieš kalavijo aplink ją ratą ir ji bus tavo rankose, pasakė senelis ir nulingavo į girios tankumyną. Joja karaliūnas per žalią girią ir širdis jam kaip kūjų muša. O jeigu tas senukas tiesą pasakė, galvoja jis ir net negirdi, kaip visoje girioje paukščiai tik čiulba, tik gieda. Nusėdo karaliūnas nuo žirgo, apsidairė pošiančią girią ir girdi, kažkas tyliai ir be galo gražiai dainuoja. Pririšo žirgą prie 100-mečio ąžuolo ir skuba į tą pusę, iš kur plaukė ta stebuklinga daina. Dar žengė vieną žingsnį ir pamatė nuostabaus grožio mergelę. Toji mergelė ir buvo Laumutė. Jis sėdėjo, verpė šilko gijas ir tyliai dainavo. Karaliūnui net kvapą užėmė, o akyse iš karto kelios saulės suspindėjo. Greit prisiminė senelio žodžius, švyst, išsitraukė kalaviją ir ėmė rėžti ratą aplink verpiančią gražuolę. Paskui jis tyliai priėjo prie verpėjos ir padėjo ant jos peties savo ranką. Sveika, mieloji, švelniai jis prabilo. Laumutė, pamačiusi prieš save jaunikaitį, baisiai išsigando ir gailiu balsu prašneko. Ką tu padarei? Ką tu padarei?
kalbėjo ji gražydama rankas, o iš akių byrėjo ašaros, kaip lietus lyjo. Nurimk, aš tau nieko pikta nedarysiu, ėmė karaliūnas ją švelniai žodžiais raminti. Tu tokia graži, kad aš nežinau, kokiu vardu tave vadinti. Aš Laumutė, pratarė mergelė. Laumutė, gražioji, liep ką tik nori, aš dėl tavęs viską padarysiu, tik neverk. Jau vėlu, tu aprėžiai kalaviju aplink mane ratą ir aš jau nebegaliu grįžti pas savuosius. Ką tu padarėjai, jaunasis karaliūne, ką padarėjai? Aimanavo Laumutė. Būk mano žmona, aš tave labai mylėsiu, prabilo karaliūnas ir pabučiavo Laumutę. Kai tik pabučiavo, jos veidas nušvito kaip ryto aušra. Taip, dabar aš būsiu tavo pati. Pasakiusi tuos žodžius, jis sutraukė balto šilko gijas ir paleido jas į orą. To šilko gijos dar iki šiol skraido saulėtomis dienomis po orą, bet žmonės jas vadina ne Laumutės gijomis, o voratinkliais. Matyti, jie nežino, o galbūt pamiršo, iš kur tie gražūs voratinkliai yra atsiradę. Kai Laumutė paleido į orą paskutinės šilko gijas, karaliūnas pasisodino ją ant žirgo ir parsinešęs į savo pilį iškėlė tokias vestuves, kad visa šalis linksminosi. Bet tokia vaikai pasaka apie Laumutės gijas. Nu, kai rudenį ore skraido voratinkliai vaikai, tai visada žinokite, kad jie turi ir kitą pavadinimą – Laumutės gijos. O dabar vaikai, baigėsi pasaka, baigėsi ir mūsų laida. Atsisveikinu su jumis. Labos nakties. Vėjas užmigdė saulutę, atėjo mažutis, mažutis, mažutis vakarėlis. Ir nežinau, kur dingo dienos baltoji spalva. Savo medinės trobelės mažas langines aš uždariau. Įžemiau šviesą, prisėdau prie stalo ir uždainavau. Cit, naktužė ateina, dovanų neša miegą. Palikus pasapną, tap, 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 iš ryto pabėga. Cit, naktužė ateina, dovanų neša miegą. Palikus pasapną, tap, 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 iš ryto pabėga. Jeigu tu būtum šalia šitą vakarą mažą, aš uždaryčiau medinės trobelės mažas langines ir uždainuočiau gražiausias pilkųjų pelyčių dainas. Cit, naktužė ateina, dovanų neša miegą. Palikus pasapną, tap, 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 iš ryto pabėga. Cit, naktužė ateina, dovanų neša miegą. Palikus pasapną, tap, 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 iš ryto pabėga. Cit, naktužė ateina, dovanų neša miegą. Palikus pasapną, tap, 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 iš ryto pabėga. Tap, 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 iš ryto pabėga. Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas.